vat kelio. Ir man labai keista, kaip jinai buvo šitoj pusėj. Šitoj, nu, tvoros pusėj. Ir aš galvojau, bėgs ar nebėgs. Aš ją pasižiūrėjau, pagavo žemę, sumėtė, tada į atitvarą ir ant šono. Ir čia žiūrėjau. O tai visi reikalai. Vienas važiavo, tu nukentėjo? Ne, viską buvo. Visi segės ir greitis buvo gal koks 110 nebaugė. Tai, paremontuosit, kol tom kakeliam dar pyksi. Aš galvojau, kad jūs domės. Bet labai sakau, žmonės, nu iš kas sustojo, krūvo žmonių. Dvi medikės buvo. Gerai, ta prasme, požiūris geras buvo. Sakė, klausia, ar iš tikrųjų nieko nėra? Nu sakau, iš tikrųjų nieko. O Kristina nušaliavo ten kur nors? Aš jau paskui nebemačiau, kur jinai. Aš nežinau, jinai matau pusę. Kur jinai dingo, paskui jau netas kontrolės. Ir iš tikrųjų reikėjo važiuoti man griovių ir būtų nieko nebūtų. Deja, aš žinau. Aš tai pavojingiau. Ne, nu, dabar, kad aš išsukinėjau mane sumėti. O jeigu būčiau važiavęs tiesiai griovių, tu tikimybė sustojimo nuo tokių pasekmių būtų didesnė.